Šeštokai - nedidelis miestelis Lazdijų rajono šiauriniame pakraštyje netoli Lenkijos sienos. Nors Šeštokų vardas minimas jau nuo XVI amžiaus pabaigos, išgarsėjo jis tik XIX amžiaus gale, kai 1893–1899 metais geležinkelio ruožu Varėna Alytus Šeštokai Suvalkai Gardinas, kuris jungė carinės Rusijos gynybinių tvirtovių grandinę, pradėjo kursuoti traukiniai, o 1898 metais buvo pastatyta mūrinė geležinkelio stotis bei 8 gyvenamieji namai geležinkelio administracijai ir darbininkams. Nuo to laiko šeštokiečių gyvenimas ir sukosi apie geležinkelio stotį. Niekur Lietuvoje nėra geležinkelio stoties, kurioje susibėgtų du skirtingi plieniniai keliai. 1520 mm bėgiai iš rytų rusiškos vėžės ir 1435 mm iš vakarų europinės vėžės. Šeštokuose traukiniai užtrukdavo, nes reikėjo pakeisti ratus, pritaikytus atitinkamoms vėžėms, o garvežiams vandens bokštuose papildyti vandens atsargas. Dabar ratų niekas nekeičia. Žmonės persėda iš Vilniaus traukinio į Varšuvos ar atvirkščiai ir keliauja toliau. Nepriklausomos Lietuvos vyriausybė 1923 metais baigė tiesti naują geležinkelio atšaką Kazlų Rūda – Marijampolė – Kalvarija – Šeštakavas, kuri Lietuvos geležinkelių sujungė į bendrą tinklą. Dabar šis kelias siekia Kauną ir Vilnių. Antrojo pasaulinio karo metais iš Šeštokų į Lenkiją važinėjo tik kariniai ešelonai. Po karo 1946 metais geležinkelio eismas vėl buvo nutrauktas. Visais laikais šeštokiečių gyvenimas virė apie geležinkelio stotį ir jos laukiamojoje salėje. Atvažiavus vakariniam keleiviniam traukiniui, visi skubėjo šeštokiečių tarme šnekant ant stoties. Susibėgdavo ko ne visi – vyrai, moterys, jaunimas, vaikai – sutikti ir palydėti traukinio. Tuo pačiu save parodyti, į kitus pasižiūrėti, naujienų sužinoti, patirti nenusakomą kelionių traukos jausmą ir lengvą pavydą išvažiuojantiems. Čia buvo ir vaikų žaidimų vieta, ir jaunimo pasilinksminimo salė. Iki šiol, kaip legenda, po Šeštokus sklando pasakojimai apie Uleiką, gatvelę, kuri tęsiasi nuo geležinkelio stoties rytų pusėn iki paskutinės kelio meistrų kazermės. Taip Šeštokuose vadinti tie 8 dar caro laikais statyti geležinkelininkų namai. Atkūrus Lietuvoje nepriklausomybę, 1992 m. Liepos 7 dieną susisiekimas geležinkeliu su Lenkija atnaujintas. Šeštokų geležinkelio stotis tapo vartais į Europą. Per 18 metų keitėsi traukinių maršrutai. Dabar reguliariai kursuoja keleivinis traukinys Vilnius, Šeštokai, Varšuva ir prekiniai traukiniai, gabenantys medieną ir kitas žaliavas bei gaminius. 2011 m. rugpjūčio 12 dieną geležinkelio ruožė Šeštokai Mockava pristatyti pirmieji užbaigti Europinės geležinkelio vėžės projekto Rail Baltica darbai. Rekonstruotas 7,5 km ilgio ruožas, kuriame sugretintos siauroji europinė ir plačioji geležinkelio vėžės, rekonstruoti 3 tiltai. Nuo 2002 metų Šeštokai turi savo herbą ir vėliavą, kuriuos sukūrė dailininkas Arvydas Každailis. Jų simbolika taip pat susijusi su geležinkeliu, su stotimi. Herbe ir vėliavoje pavaizduotas geležinkelio garvežio ratas apsuptas 6 karvelių, kurių visada buvo daug prie stoties. Tai kartu yra aliuzija į miestelio pavadinimą bei reikšmę. Šeštokai jau nuo XIX amžiaus buvo strategiškai svarbus geležinkelio mazgas.